Добрый вечер. Šiandien norėčiau truputį pakalbėti apie savo asmeninį gyvenimą. Net ir autokratas yra žmogus, kuriam kartais skauda širdį, gelia dantį ir pučia pilvą. Aš tik žmogus. Tiesiog aš tikrai gerai atrodau nogas staigoj prie upės. Vot už tai mane rasijanai ir myli. Veidrodin pasižiūriu ir galvoja man užė, koks nemėlas urodas esu. Bet suleidžia į snukį man patokso biskutį ir iš karto save pamilstų. O aš be maikės su vintovkė šaudau tigrus ir lakius ir ant arklio atsisėdęs. Rodau jums papus. Jūroje pirmudinės surandu dvi padinės ir parodau abi per YouTube. Ruskis alpsta, vat vyras tai ne mano debilas ir kodėl negalėtų toks būt. Aš be maikės su vintovke šaudau tigrus ir lakius, ir ant arklio atsisėdęs, rodau jums papus. Darau atvirai kaip ir išpažinti. Su liubovju, vaš Vladimir Vladimirovič. Putika, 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 yeah, putika, čia putika.